Tikslus matmenys sutaupo statybų kaštus. Ant arko blokų galima tiesiai klijuoti plyteles. O jei norima dažyti ar tapetuoti sieną, iš vidaus užtenka ją padengti 2-3 mm plonasluoksniu tinku ir nuglaistyti. Jau minėjau, kad svarbiausia namui visapusiškai tvirta ir stabili konstrukcija. Negalima mūryti kampų, iš plytų ir skeltų blokų, nes namo kampai irgi turi būti tvirti. Čia vėl paminėsiu arko blokus. Jie unikalūs tuo, kad yra tiksliai vienodo ilgio ir savaime suriša kampus. Skiedinys reikalingas tik horizontalioms siūlėms. Armavimas nėra būtinas, nebent konstruktorius nusprendė kitaip. Statybos vyksta greičiau, susitaupo kaštai. Taupant statybų kaštus, pagrindinė klaida yra skaičiuoti mūro blokų poreikį kubiniais metrais. Tokia metodika nėra tiksli. Patariama skaičiuoti kvadratinio metro kainą. Pavyzdžiui, norime pastatyti 12 metrų ilgio, 15 metrų pločio, 3 metrų aukščio namą. Jei statysite iš 30 cm storio kytojo betono blokų, tai sienoms reikės 48,6 kubinio metro statybinės medžiagos. O jeigu statysite iš arko M18 mūro blokų, tai sienoms statybinėms medžiagoms reikės tik 29,2 kubinio metro. Jeigu kubinio metro kaina vienoda, tai už akytosius blokus sumokėsime vos ne dvigubai brangiau. Bendrą blokų ir apšiltinimo kainą verta skaičiuoti todėl, kad mūro medžiagos turi skirtingą šilumos laidumo koeficientą. Paprasčiau tariant, skirtingus blokus reikia šiltinti skirtingos storio termoizoliacijos sluoksniu. Galutinė sienos kaina įvertinus būtinus reikalavimus skaičiuojant kvadratinį metrą. Lentelė parodo, kad sienos kvadratinio metro kaina iš arko blokų yra akivaizdžiai patraukliausia. Arko blokai stiprus ne tik kainos, bet ir kokybės atžvilgiu. Anksčiau išvardintas charakteristikas atitinka ne visi gaminiai. Arko blokai yra savotiškai išimtis, todėl juos vertina profesionalai. Šių blokų ekonomija statybose nenuginčijama.